Sveiki, esu Liberalų sąjūdžio viešųjų ryšių koordinatorė Giedrė Paunksnienė. Šiame video papasakosiu bei parodysiu, kaip paprasta paremti Liberalų sąjūdžio idėjas, skiriant 1% gyventojų pajamų mokesčio dalies. Kviečiu kartu užpildyti elektroninę deklaraciją. Pradėkime. Jungiuosi prie Valstybinės mokesčių inspekcijos svetainės deklaravimas.vmi.lt. Prisijungimui prie sistemos reikės elektroninės bankininkystės paskyros. Pasirenku naudojamą banko prieigą bei spaudžiu pildyti VMI deklaracijas. Prisijungus prie sistemos, kairiajame meniu spaudžiame pateikti dokumentą bei pildyti dokumentą. Pirmiausia, susirandame reikiamą formą. Eilutėje formos kodas rašome FR0512. Spaudžiame filtruoti. Štai reikiama forma. Paspaudus pildyti elektroninę deklaraciją, atsidaro lapas su jau užpildytais asmeniniais duomenimis. Belieka keli žingsniai. Skirdami 1% Liberalų sąjūdžiui, pažymime laukelį 7S, kuris sako, jog mokesčio dalį skiriu politinėms partijoms. Tuomet E1 laukelėje nurodome gavėjo tipą. 1. Politinė partija. A2 laukelėje nurodome Liberalų sąjūdžio gavėjo numerį 300559448. Laukelėje E3 galime nurodyti konkretų partijos skyrių, kuriam skirsime paramą. E4 laukelėje nurodome mokesčio dalies dydį 1%. Ir E5 laukelėje nurodome laikotarpį, iki kada skiriame mokesčio dalį. Aš renkuosi maksimalų laikotarpį ir paramą skiriu iki 2019. Kartu kviečiu skirti 2% pasirinktai visuomeniniai organizacijai. Aš 2% gyventojų pajamų mokesčio skiriu Lietuvos Šaulių sąjungai. Skiriant paramą visuomeniniai organizacijai, pažymėme laukelius 6S bei užpildome likusius laukelius. Kai visi laukeliai užpildyti, patikriname, ar nėra klaidų. Ir jei klaidų nėra, galime deklaraciją pateikti. Štai ir viskas. Užtrukome vos kelias minutes. Dėkuoju už paramą Liberalų sąjūdžiui. Sėkmės!